Sveiki atvykę į naują krepšys epizodą, kaip visada, nepamirštam laiką, džiaugiu ir padeda kanalui. Apsilankom Patreon ir krepšys.com, bet šitą jau jūs tikriausiai žinot ir kaip visada dėkui tiem, kurie palaiko. Tai šį epizodą pradedam kaip visada nuo montaškės, o montaškinės vis dėl to E90 truputį jau man per daug, reikia palisėti, o palisėti kur mes galim, Sonax Drift Matsurija. Rytoj jau vyksta renginys, mes atvažiavom vėl pas Joną į urmo galą persimontuoti padangas, tai greitai persimontuojam dvi padangėlės, reikia dar nuvažiuoti į garažą, paprašyti Pauliaus, kad man dėtų vieną LED juostą salono vidui, nes renginys vyksta iki 22 valandos, tai salone mano apšvietimas tikrai man nepakenks. Daug reikalų ir po truputį tai vairuošiamės Matsurija. Tokį visada pradedam nuo palangų. Taip, pagal šitą vairą, kurį vis dar Vaidui esu neatidavęs, paskutinis eventas, jau užsisakiau kitą vairą, nes pardavau savo Nardi vairą. Tai gražinsime mestimui vairą. Didelį dėkui vėlgi, kad man jį paskolino, nes vėlgi dabar ar sanalys literaliai šitą renginį neturėtų vairo. Šis renginys, kadangi vyks iki 22 valandos, kaip ir minėjau, tai mums reikia pasidaryti ledus kažkokius. Daug laiko neturėjau, kadangi vėlgi universitetas, E90 konkrečiai full time darau. Žodžiu, ne viską spėjau. Po truputį įsivažiuosim ir galbūt net spėsim. Tai būtent čia pasidarysiu metro juostą, kuri švies raudona spalva ir manam šis saloną būtent naktį, tai taip pat ir padės manau šis filmavimo klausimais, nes vėlgi viskas bus salone apšviesta, tai matysite vairą ir taip toliau. Tai planas yra dabar pasimti metrą LED juostos. Einam pasimsim. Elektrikai nusisukam nuo ekrano, o dabar trumpai, nerodau kaip tiksliai padariau, nes nereikia taip daryti, bet viskas labai paprasta, čia yra jungtukas, tai čia du pliusiniai laidukai, kurie daina iki akumuliatoriaus, čia daina kažkoks laidukas random ir ten viskas susieina. Vis tiek automobilis dar bus provodkės atnaujinimas, tai manau prie to pačio viską kažką čia sugalvosim, pasidarysim normaliai. Dabar darom blogai. Kodėl blogai, nes viskas ant skrutkių, viskas yra trumpalaikė, žodžiu, nelaiky šitas dalykas, ir atrodo ne per geriausiai, bet tebūnė dabar tik tiek galiu išgimdyti. Dabar greitai deduosi sėdynę, reikia įsidėti diržus, sėdynę, čia gan lengva ir prieš tai aišku viską prasisiurbėt, kad čia būtų gražu. Dėl to ruošimės drift taksi daryti, o drift taksi reikia automatiškai, kad tu salone ir kvepėtų ir būtų malonu sėdėti. Tai diržus dabar tvarkingai pasidariau, kaip ir Vaidas rodė, tai viskas kaip ir good. Yra tas atskiras video, kaip jie ten tvirtinasi ir dedasi diržai, tai kanale rasit, arba čia kur nors įdėsiu atžymą. Lopšys įdėtas, tai lieka nusiplauti automobilį ir laukiam rytojaus. Šiandien randame Sonax Drift Matsurija. Ką mes čia darysim, tai vešim drift taksi. Aišku, dar kol kas žiūrovai renkasi, todėl pirmieji testai dabar bus iš esmės padaryti, bet turėkite omeny, įsijungiam epizodą, pasidarom kanauskaus pavalgyti ir pasirašėm, nes čia bus 11 valandų šerimo veiksmo, todėl stengsiu kuo daugiau kadrų iš skirtingų kampų pagaudyti, nes tikrai laiko turėsiu šiandieną kažką įdomesnio pafilmuoti. Vėl kaistų.
Kas čia taip nemoka važiuoti? Kas čia taip nemoka? Aš tai žvengiu, nes čia buvo apgailėtina. Ir pamiršau, kad su kinais važiuoju. Nu, tipo, negalau, kad tiek sukibimo nuo kalno nebus. Ir bam, va tai va, pusė 8 valandų, pravežiu velnį žino kiek žmonių, svarbiausia visiems patiko, nu bent jau tikrai daugumai kiek savo patiko. Buferį nulaužti, galėsiu tai parodyti, Oskaras nulaužė buferį, aš pajudinau buferį, nusipirkau dar papildomai padangų, nes savo visą sudeginau. Gerai, dabar gavau pailsėt, tai galiu pailsėt ir papasakot viešąją kamerą, nes principe dirbam tam, kad ir jums būtų gerai ir mes turėtumėm už ką padangas pirkti. E90 būtent atliks varžybinį formatą, o šitą mašiną atliks fun drift taksi. Mašina lyg ir nieko, persimetimai poriniai visai faini, dabar vat greitai perkeliu iš kameros visą medžiagą, nes pasirodos pilnos kortelės. Tai reikia kortelės truputį sumaišyt ir viskas bus good. Ir galėsiu pafilmuoti, kaip mes jau dabar įsivažiavom ir kiek savo galim leis, kai mes jau įsivažiavom. Nes... Šitą irgi aš padariau netyčia su priekiu. Šitą ne aš dariau. Kaip tau sekas? Aš žioniauju, kai matau visiškai, ta prasme. Bet žiauriai gerai važiuojasi, grasų jokių nėra, tai... Jokių, ne? Čia ne grasas, čia atsižymėjimas. Tiesiog. Čia kaip ir minėjau su Oskaru, gan ilgai važiuojam, tai viskas kaip ir good. Tik jis sugalvojo palei finišą pasim porą koliukų, kas yra, nu, ganėtinai netikėta. Nieko, susilipdys, viskas good. O čia va, nesibaigiantis veiksmas ir mes jau pereinam į naktinį formatą tikriausiai, nes jau po truputį temsta. Pilomės kūro, nes labai jau daug jo išdeginom ir žodžiu, tęsim toliau. Nu ir stengiamės, kad mašinos netrodytų taip. Ir tęsiasi šiandienos pasivažinėjimas, net nespėjau kamerą pakomentuot. Visiems gerai sekas. Kaip tau sekas? Puikiai. Nes toj važiuosim ir tikėkime seksis gerai. Ir gerai, kad mašina važiuoja, bet kaip ir jau užkniso. Galėtų ir sulūžinai. Užiuoju.
prisišnekėjai. Čia jau yra antras kartas, kai mes draugų važiuojam su tavim ir su Sabosija ir jūs visi pasakyti. Praeitą kartą, praeitą Matsūrį, nepamenu, čia gal pavasarį buvo. Atrodo, Oskaras tavo moldingą nukabino. Tai tuoj, čia greitai pasižiūrim, kad netrukdėtų niekas vairų sukinėtis ir viskas, nes naitiesi važiuoja. Kas yra nustebas? Visa diena baigęs, taip, truputį sandėlį sudaužėm, galėsiu trumpai parodyti kaip, bet ten susitaisys viskas. Esmė, kad visi sveiki, nes kažkam išdužo langas, tai vėlgi nepykit susisukau, bet kaip visad miniu, nuo manęs laikom atstumą, nes aš susisukau ir į mane parlėkė mašinos, nu, ką padarysi, drifte visko būna, negaliu pykti, nes Matsūrėje visas spiritas yra tame, kad valdyti didžiulius traukinius. Valdžiau nuo 11 iki 9. Ir tarp 9 ir 10 nokautai, nes perėjom ant zemis likų ir mašina visai kitai valdosi, nes visą dieną važiavom su kinais. Didelis dėkui Red Helmetui, visiems mano sponsoriam, kurie padeda man būtent atvykti čia. Kaip galima mašinai prasidėti 10 valandų ir daugiau ir nepavarkti, tai būtent pasiemestimą nuvažiavau ir tada man sureguliavo visą mano sėdimą ergonomiką. Tai didelis dėkui Vaidui, nes be jo, nu, principė dabar, ką turiu omeny, tai nepavargęs esu. Shifteris, rankinis, patogumo, viršūnė, irgi, nu, ta prasme, visą ergonomiką tvarkingai pasidarėm pasimestim ir dabar nekylo neskandumų, tai vėlgi. Dėkui MP Parts, dėkui Automotive ir vėl kelsimės pas Šilą dirbti ir tikriausiai apsilagysim garažą, nes reikės jau sutvarkyti sandėlį. O kaip jis atrodo, nu, toj parodysiu.